toks man atsi pamastymas yra, besėdint, besiklausant, gal ten ir teisingai tikiuosi daug ką pasakėt, gal kaip visą laiką mes mėgstam, nu, aš gyvenu su žmonu, kuri mėgsta pagražinti daug ką. Ir gyvenimas gražus užtat. Aš tikiu, kad man daugiausiai iš paskaitinus aš tai prabėgom dar kelis klausiau, bet patika tai, kad brandus krikščionis turi nešti vaisių. Ir man taip vis galvoju, kas ten obelis senas, va, tie lūštų šakas, viskas tvarkoje atrodo. Tai va, gal bus šis stovyklėliai, galim paminėti, tai bus gal, mes suradom vietą, kur pasodinti gerą medį. Ir dar tegu būtų šitie susitikimai mūsų, kad mes tą medį pasodinę, prižiūrėtume ir po kažkiek laiko, nes mano jaunystė, kai tėvus vasadino šitas obelis, jos pradėjo vaisių nešti, nežinau, po 8 ar po 10 metų kažkur. Bet dabar, va, kai pasadini ir tą pat čia vasarą, jau ir rudeniu, jau būna keli obuoliukai. Tai va, ir aš sakyčiau, susiradom vietą, sadinkim obelį ir kad tie medžiai, va, kur šis sėdi, bus pasodinti ir neš greitai, gerų ir daug vaisių. Ir tai bus gal pirmas žingsnis mūsų. Taip, kad ne, tegu būna, kas buvo, ne taip, gal atleiskim vieni kitiem, bet tai yra mūsų branda, kad kita stovykla arba ar kita konferencija bus dar tvirtesnė, dar smagesnė, dar vaisingesnė. Yra šis?